Delfi televizija pradeda tiesioginę transliaciją iš Utenos arenos. Jo pirmieji taškai ir tie patys plus 12. Sirutavičiaus metimas iš distancijos. Ar viena užtvara. Lau laisvas vėluoja. Vėluoja gynyboje Dovis Bičkauskis. Dovis Bičkauskis. Bestas. Bičkauskis ir Evaldas Žabas. Dar vienas prarastas. Jau trečias kamuolys. Ankstesnėse tarpusavio rungtynėse, kada ryškiai dominavo puolimas. Kuomet abi komandos rinko virš 90 taškų. Be 100 taškų čia mes niekaip neįsiversime. Nikita Balašovas. Buvo galima žaisti šį eigos iki galo. Liekantis kol kas su dviem taškais. Dar viena klaida. Dovis Bičkauskis. Nėra stiprio iš šio krepšininko žaidimo pusė. Metimą iš distancijos. Olėjų! Nikita iš pokrepšio. Vienas valiečiams daite buvo tik trečia klaida. Tiksas. Vėluoja Babkauska. Vėluoja Džamaras. Tokius metimus neprameta. Na, jeigu uteniškių puolimas. Dar juda. 21 tašką pelno. Šeimininkų uteniškiai. Tiksas. Pasimas prie tritaškio. Šitą ponovą. Džamaras Tiksas pataiko. Nemanas Babkauskas netaikliai. Spėja grįžti. Nespėja grįžti gynybą pasvaliečiai. Marcevičius už abu dar kartą. Rezga pozicinę ataką Žabas. Padaryta viskas. Pataiko Evaldo Žabas. Dainiu. Sugražino vieną atsargą savo ekipai. Valdas Vasilis. Jo puskablis. Ska pro šalį meta Šulskis. Pražangos dar nėra. Eginijus Dimša greitajame puolime. Gauskis. Stepėsi už Vasiliaus nugaros ir pataiko iš toli. Galimus truputį pradeda pasireikšti. Iš eigos Nikita Balašovas. Justo Tamulio. Puikus perdavimas. 97. 91. Pasvalio vieno žvaigždės. Galų gale šiame sezone perkando Utenos Juventus riešutą.